Būna gyvenime ir taip. Didn't you say so? Bet šis filmukas ne apie tai. Kaip ir kiekvienais metais, visus vaikus ir moksleivius kviečiame į Kauno vaikų ir moksleivių laisvalaikio rūmus. Vyks atvirų durų dienos. Ateikite ir išbandykite šokius, dainavimą, grojimą, piešimą, vaidybą, kompiuterinį dizainą, muzikos kūrimą, renginių organizavimą. Laukiame parodos gatvė 26 Kaune.